treneri, po tokių rungtynių kalbėti apie kažkokius krepšinio dalykus, niuansus, taktiką turbūt yra beprasmiška. Vis tik, ko pasigėdo šiandien labiausiai komandoje? Tos kovos. Aš suprantu, sunku žaisti, tu 40 pralaiminėjai, bet bent jau būtų pastangos. Va, kas yra, trūko to kritimo ant žemės, atsitvėrimo, nu paprasčiausių dalykų. Aišku, čia yra ir pasimetimas, aš manau. Sudėtinga žaidėjams žaisti, kai tu gavinėjai 40 taškų. Nu, komanda jauna, žaidėjai iš tikrųjų galbūt linkė yra labiau lengviau palūžti, kai yra toks totalinis pranašumas. Vis tik tas jaunatviškas entuziazmas, jis galbūt ir turėtų būti didesnis šiek tiek. Jisai būna tada, kai mes lygiai žaidžiam. Jeigu mes žaidžiam lygioj kovoj, tada atsiranda emocijos, jie tada stengiasi, o kai nesiseka, tada galvos nuleistos, pažiūrėkite, kad tas baltas pralaksė visas varžybas. Po gerų varžybų sekė blogos, labai varžybos. Nu, tai va. Toks yra, kaip sakau, meistriškumas žaidėjų. Jeigu tu nestabilus, reiškia, meistriškumas yra žemas.